Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Mes ir vėl susitinkame laidoje Turi būti kitaip. Ar naudinga Lietuvai bendradarbiauti su kaimynė Rusija? Šis klausimas vis dažniau nuskamba įvairiose politinėse ir ekonominėse diskusijose. Nuomonės gerokai skiriasi tiek tarp politikų, politologų, tiek ir visuomenės grupių. Tačiau verslo žmonės, o dažnas ir meno atstovas, bendradarbiavimą su šia šalimi vertina itin palankiai. Šią reikšmingą Lietuvai temą pasvarstysime su pirmąja Lietuvos premjere, ekonomikos profesorė, Lietuvos liaudės partijos pirmininkė Kazimiera Prunskienė. Sveiki, profesorė. Gerbiama profesorė, praėjusią savaitę jums teko gerokai padirbėti su žiniasklaida, kadangi jūs vienintelė iš politikų dalyvavote rugsėjo 23-24 dieną Maskvoje vykusiame valdančios partijos Jedinoje Rusija, Vieningoje Rusija suvažiavime. Pirmiausia, noriu pasidomėti dėl jūsų dalyvavimo motyvų. Buvau pakviesta į šį suvažiavimą ir ne pirmą kartą. Man teko dalyvauti pirmą kartą prieš porą metų, ankstesnėm jų suvažiavime Peterburgė. Anksčiau taip pat būdavo kviečiama, bet tiesiog negalėjau to daryti dėl daugelio priežasčių, tame tarpe dėl didelio užimtumo dirbant Seime ir vyriausybėje. Aišku, gaila, kad tik tai man teko dalyvauti, turint mintį partijų atstovavimą suvažiavime. Nežinau, ar buvo kviečiamos kitos, greičiausiai ne, todėl kad tarp mūsų jau buvo apsikeitimai ankstesni ir mūsų steigiamam suvažiavime taip pat dalyvavo šios partijos kai kurie atstovai. Tai yra Konstantinas Kosačiovas, dar keletas žmonių. Na ir natūralu, kad tai tampa jau tokia kaip ir tradicija. Ir žinoma, aš turėjau pasakyti, kad mums tai yra svarbu ir partijai palaikyti tarptautinius ryšius su svarbiaus šalies atstovais. Žinoma, jie ir ne vieninteliai, nes su daugeliu šalių partijomis turiu senus ryšius, dauguma jų nėra įforminti, ypatingai daug esu dirbusi per praėjusius daugiau nei 20 metų su įvairiomis Vokietijos partijomis ir šiandien būnu kviečiama į jų renginius, manau, subręs laikas apsispręsti, su kuria iš jų siekti susitarimo. Šiaip jau esu draugiškai nusiteikusi net kelių partijų atžvilgių. Štai ir su Kazakstano viena iš partijų, taip tariant vadovaujančia, stambiausia partija, keičiamės tokiais susitikimais. Ir ten Maskvoje taip pat teko susitikti. Buvo įdomu išklausyti vietoje, matyti, kaip tai vyksta. Nes svarbus sprendimai, kurie turės reikšmės kaimynės Rusijos tolesniai raidai ir, žinoma, pajusti tas nuotaikas ne tik tai per televiziją, bet būnant toje aplinkoje, kuri labai ženkliai keičiasi, turint mintį, kad tame suvažiavime, kuris vyko 23-24 dienomis, buvo daug dėmesio skirta įvairių gyvenimo sričių nagrinėjimui su visuomenės atstovais, ypatingai su naujai besikūrinčio liaudės fronto nariais, kurie formuoja partnerystę su politinėm partijom ir ketina taip pat dalyvauti Dūmos rinkimuose. Kokie svarbiausi klausimai ten buvo svarstomi? Ir kokie mūsų šalės svarbus sprendimai buvo priimami? Ar mums ne vis tiek, kas toje didelėje kaiminėje vyksta? Manau, kad tikrai ne vis tiek. Pirmiausia dėl to, kad Rusija yra kaiminė, tai jau savaime jos stabilumas, jos augimas yra svarbus mums. Kai kurie politikai sako, kad ne tik nesvarbu, bet dargi, jeigu Rusijai blogiau, mums geriau. Tai yra visiškas absurdas, todėl kad jeigu kaimyninė šalis, tuo labiau didelė ir ekonominis partneris svarbus, yra stabili, taikinga, o stabilumas ir taikingumas kaimynams yra betarpiai susiję. Jeigu toje šalyje auga ekonomika, vadinasi, yra daugiau galimybių plėtoti ekonominius ryšius, eksportuoti, taip pat bendrus projektus įgyvendinti, tame tarpe infrastruktūros ir tuo būdu užtikrinti didesnį viso didelio regiono gyvybingumą,
ir patrauklumą verslui plėtoti. Na ir žinoma, kad tie sprendimai, kurie buvo priimti, buvo nukreipti ekonomikai, reiškia, plėtoti, perspektyvai apibrėžti, buvo svarstoma rinkimų programa, pristatyta glaustai visų kalbėjusių pagrindinių lyderių, tai yra ir Dūmos pirmininko Boriso Gryzlovo, kuris vadovauja Liudinai Rasija politiniai tarybai, partijos tarybai, tokiam kolegialiam organui, taip pat ir šalies prezidento Medvedevo ir premjero Putino. Ir žinoma, buvo gan susišaukiantis, reiškia, pabrėžti dalykai, siektini tikslai. Nebuvo taip, kad vienas į vieną pusę, kitas veda į kitą pusę, dirbama komandoj ir, žinoma, daug buvo akcentuojama socialinės sferos tikslų, gyvenimo kokybės gerinimo ir, aišku, ekonomikos struktūros, jos gyvybingumo didinimo. Tai yra plėtojant ne vien tik tai žaliavų eksportą, kas labai dominavo šioje šalyje, užtikrinant ekonominį gyvenimą, biudžeto pildymą, bet taip pat daugiau dėmesio skiriant darbo vietų kūrimai, perdirbimos pramonės, ūkdymui, giliau perdirbant vietinės žaliavas ir panašiai. Tai yra dalykai, kurie, žinoma, suteikia tam tikrą informaciją, kaip orientuotis, pavyzdžiui, ir ekonominiams partneriams, tokiems kaip mes esam, atsižvelgiant į tos struktūrinius pokyčius ekonomikoje, verslo sektorių plėtojime, kad galima būtų iš ekonominių ryšių turėti daugiau naudos. Kaip ne kaip Lietuva, Lietuvai Rusija yra didžiausias ekonominis partneris pagal eksporto ir importo vietą bendroji užsienio prekybos apimtį. Eksporte jie sudaro 16%, tai irgi pirma, antra vieta, o importe dominuoja, na, pastoviai Rusijos pirmoji vieta, tai yra 32%, gan reikšmingas trečdalis. Vadinasi, kaip plėtojama, kaip sėkmingai vyksta ekonomikos raida, socialinis gyvenimas, kaip auga gyventojų vartojimas dėl jų pajamų augimo. Aišku, priklauso ir paklausa mūsų prekiams, tarp kurių yra pakankamai daug vartojimo reikmenų, kurie turi gerą paklausą Rusijoje. Orientuotis Rusijos ekonominiai strategijoje, socialinės plėtros perspektyvoje yra be galo svarbu. Ypač man kaip ekonomistui, manau, kad turėtų būti svarbu ir daugeliu politikų, nes profesionaliai tvarkant valstybės gyvenimą arba dirbant su verslo partneriais, kaip kad man dabar tenka nemažai dirbti, reikia daugiau apie tai konkrečiai žinoti, reikia formuoti palankų klimatą toje šalyje ir, na, išvengti kokių nors nesusipratimų dėl nežinojimų arba kartais ir dėl padaromų vieno ar kito politikos iššokimų. Taigi, tai buvo ir motyvai, ir buvo ta patirtis, tas informacijos turinys, su kuriuo sugrįžau jau iš to suvažiavimo į Lietuvą ir susilaukiu be abejo nemažai spaudos atstovų dėmesio, o iš dalies ir kai kurių žurnalistų, o gal už jų stovinčių politikų priekaištų. Tai jau yra būdinga Lietuvai. Na, o dabar vis tik tai visiems įdomu ir jūsų nuomonė. Kaip įsidėstis dabartinių Rusijos lyderių pozicijos per artimiausią pusmetį ir taip gali pakeisti situaciją toje šalyje bei mūsų santykius su Rusija? Na, žinoma, pirmiausia, tas išsidėstimas, žinoma, pasikeis, bet iš karto pasakyčiau, kad vargu ar tai turės kokiu nors labai esminių pokyčių
to šalies politiniam stabilumui ar ekonominiai raidai, kaip jau minėjau, tarp dabartinių politinių lyderių strateginis suderinamumas yra akivaizdus ir nematyti kokių nors ten priešpriešų ar šios konkurencijos, kuris sutrukdytų tą strategiją įgyvendinti, žinoma, jeigu tos prielaidos bus realiai sudarytos ir pasiliks ne vien tik tai strateginiuose dokumentuose. Na, užsidėstymas pasikeis ta prasme, kad suvažiavime buvo išsakyta pasiūlymas Medvedevui vesti sąrašą, partijos sąrašą rinkimuose. Pirmiausia vyks Dūmos rinkimai gruodžio pradžioje, o tai savo ruošto reiškia, kad jau jisai tada tokiu atveju vargu ar dalyvautų prezidento rinkimuose. Taip ir paaiškėjo. Premjeras Putinas atvirai ir tvirtai pareiškė, jog jis ketina dalyvauti prezidento rinkimuose ir jis pasiūlo Medvedevui vesti sąrašą ir dargi pareiškė, kad jis siūlys Medvedevui tapti laimėjus rinkimus, turbūt taip ir įvyks, premjeru, tai yra vadovauti vyriausybei. Na, kitaip tariant, jų pozicijos apsikeistų. Esant sėkmingiems rinkimams, prezidentu pirmiausia turėtų tapti Vladimiras Putinas, o tokiu atveju jis pasitrauktų iš premjero posto be abejo, o dabartinis prezidentas Dmitrijus Medvedevas perimtų vadovauti vyriausybei. Aš nesijimu spręsti, kaip yra geriau, ar taip, kaip buvo, ar taip, kaip bus. Manau, kad tos pozicijos abidvi labai svarbios. Gal prezidento labiau svarbi užsienio politikai, o premjero vidaus ekonominiam, socialiniam gyvenimui. Bet per tos pastaruosius, žinoma, prezidentavimo metus Dmitrijus Medvedevas pakankamai, manau, konkrečiai susipažino su šalies vidaus gyvenimu ir ekonomika ir socialinėm ir kitom sritim ir nemanau, kad jam tai nesisektų daryti vadovaujant vyriausybei. Na, manau, kad geriau toks aiškumas, stabilumas, kuris leidžia mums prognozuoti perspektyvą ir galvoju, kad Lietuvai nuo tų pokyčių tikrai neturėtų būti kaip nors kitaip klostytis tie santykiai su Rusijos partneriais. Žinoma, aš galvoju ir ne tik apie tarpvalstybinius partnerius, bet ir mūsų galimi ryšiai su regionais, su ūkio partneriais. Tai reikia matyti tų ryšių visumą. Kažkaip mes čia labai dažnai ir žiniasklaidos klausimuose dominuoja tik tai štai tarpvalstybiniai ir tarppartiniai ryšiai. Tuo tarpu yra tokia ryšių įvairovė, kuri, aišku, irgi priklauso nuo to, kaip tarp valstybinių lygių tie ryšiai klostosi. Mums svarbu palankus kontekstas ir tam palankiam kontekstui reikia ne tik pirmiem asmenim, bet ir kitiems, ir politikams, ir žinomiems visuomenės atstovams prisidėti, padirbėti. Pastaraisiais metais jūs daug dirbate, talkindama Lietuvos verslui Rusijos ir kitose rinkose. Ar tie pokyčiai Rusijos valdžios struktūrose nepakeis jūsų galimybių formuojant Rusijoje Lietuvos verslui palankę aplinką? Na, iš tikrųjų, mano ryšiai yra ne tik ir su Rusijos, ir politikais, ir mokslo, ir kultūros žmonėms žiniasklaida, bet ir su kitų šalių pakankamai stabilus. Jie tikrai nelabai priklauso nuo politinio konteksto. Aišku, jeigu valdžia susigražintų kokie nors, sakysim, komunistai ar radikalios dešiniosios jėgos, kurios nėra tiek linkusios draugiškai žvelgti į savo kaimynus, tai tikriausiai, kad kontekstas būtų kur kas sudėtingesnis. Tačiau Jedinai Rusija
su kuria beje mes pasirašėm tokį susitarimą tarp partiniam bendradarbiavimui, akcentuojant jau, galima sakyti, Lietuvos atžvilgių prevencinė tvarka visus svarbius dalykus ir nepriklausomybės pripažinimo neginčytinumą ir lygiai vertę partnerystę ir visus kitus. Tai štai tokie, reiškia, susitarimai, jie tik, na, dar kartą pasako, jog tas ryšys nėra vienkartinis, epizodinis, bet yra pakankamai patikimas, stabilus, bet jis niekaip nereiškia kišimosi į kitos pusės kokius tai vidaus reikalus ar į valstybės politiką. Tiesiog tai aš vertinu kaip palankaus konteksto suformavimą ir kurioje vietoje bus tie politiniai lyderiai, su kuriais asmeniškai aš ir nebendrauju, o pasirašymas įvyko su Dūmos pirmininku Borisu Grizlovu, kuris, žinoma, tiesiogiai, na, kaip vienasmeniškai kokios įtaikos, aišku, konkretesnės, tokios svarios, kaip kiti tie du politiniai lyderiai, ne, iš esmės neturi. Tai, bet partijos vardu jis tai daro. Taigi, aš tikiuosi, kad tie ryšiai pasiliks ir juos pirmiausia aš ketinu panaudoti, taip yra ir dabar. Ne kokiem nors asmeniniams interesams, man kokio nors populiarinimui ar kitokiems tikslams tokio intereso nėra. Yra svarbiausias interesas, kad jie ryšiai, na, gerintų tą atmosferą, kurioje dirba Lietuvos verslo partneriai Rusijoje, su kurioje mūsų kultūros atstovai ar mokslininkai bendrauja. Ir manau, kad tai yra šioks toks indėlis. Jo labiau, kad oponentai parodo, kad jeigu jie puola, vadinasi, jie mato tą indėlį ir nori jį kaip nors sumenkinti arba užblokuoti. Tai šitai provokacijai aš tikrai nenoriu pasidomėti. Na, va štai jūs minėjote, jau pasirašėte susitarimą dėl Lietuvos liaudės partijos ir Jedinojo Rusija tarp partinio bendradarbiavimo. Kokį tikslą kėlėte šiuo žingsniu ir kaip tai paveiks jūsų vadovaujamos partijos sėkmei būsimose Seimo rinkimuose? Pirma, aš kėliau anaip to ne partinės naudos tikslą. Sunku pasakyti ir politologai taip mano, kaip tai atsilieps, pavyzdžiui, partijos populiarumai. Bet ne partijos populiarumas yra svarbiausia. Jeigu tai padės mūsų ekonominiams tikslams įgyvendinti, o tikslų ir interesų yra tikrai daug Rusijos atžvilgių, tiek tų, kurie eksportuoja produkciją, kurie perka resursus, tiek ir bendrai valstybiniu mastu, tai tas tikslas yra man svarbiausias ir, žinoma, aš labai norėčiau, kiek galima esmingiau prie jo prisidėti. O kaip tai paveiks politinės partijos tolesnį likimą, tai, žinoma, oponentai stengsis, kiek galima iš to daryti daugiau propagandos, akcentuoti kaip kokį tai specifinį prorusiškumą. Tuo tarpu tai yra praktiškas, normalus požiūris ir veiksmas, kurį daro ir kurį jau kažkas, daugelis šalių ir partijų jau senai yra atlikę. Tarppartinis bendradarbiavimas savo šalies, o ne svetimo šalies naudai. Bet paprastai reikia siekti subalansuotų santykių, subalansuotos naudos ir tokiu būdu tie santykiai klostysis iš tikrųjų stabiliai ir naudingai. Aš kalbu čia apie ekonominius pirmiausia ir kultūrinius ryšius. Na, nebejoju, kad jums priešingos jėgos tuo pasinaudos. Ar jūsų tai nebaugina? Taigi visą laiką būna tie išpuoliai. Tai netgi nieko nedarant, arba apskritai kažką darant visai kita kryptimi, irgi yra puolama. Aš daugiau kaip 20 metų, tarp kitko apie tai per šią laidą kalbėjau, labai intensyviai bendravau ir dabar nesiriboju nuo bendravimo su Vokietija, su kitomis vakarų šalimis. Štai esame apsitarę ir su Graikijos naujai demokratija, su Estijos centro partija.
artimiausiu metu pasirašyti susitarimus. Galbūt sekantis žingsnis pas greičiausias bus su Kazakstano valdančia partija Nurotan susitarimas. Tai iš tų bendradarbiavimo krypčių, kurios orientuotos į vakarus, oponentai, žinodami, kad tuo jie, na, kaip nors neįgels man, jie nebando išpešti tokios naudos ir, ne, ir nutyli. Tokiu atveju, tą kryptim jie taiko nutylėjimo strategiją arba taktiką, tiksliau. Tuo tarpu Rusijos atžvilgiu jie šią temą eskaluoja, transformuodami tikslus ir pasekmes į jiems priimtiną formą. Tai yra politinės kovos būdai, taip vadinama politechnologijos, ir jie tą taiko. Kokius dar turite politinius partnerius kitose šalyse? Ar ketinate panašių būdų palaikyti ryšius su kitų šalių partijomis? Aš jau minėjau, kad tikrai šis susitarimas ir tie ryšiai nėra ir dabar nėra vieninteliai. Ir bus įforminti, štai mes esam suderinę tarppartinio bendradarbiavimo memorandumo turinį su Kazakstano Nurotan. Jie netrukus partijos pirmininko, o pirmininku yra Nazarbajevas, prezidentas, pavaduotojas Nigmatulinas turėtų su delegacija į Lietuvą atvykti. Aišku, aptarsime ir ekonominius ryšius, ir taip pat gal mokslinio, švietėjiško tokio bendradarbiavimo galimybės, tai jau subrendęs dalykas, suderintas. Senai esam sutarę su Estų centro partija, popierių nesurašėm, bet mainai vyksta štai ir Maskvoje, būtent su šiom partijom bendravau, kaip ir su Graikijos naujai demokratija, su kuria esu pažįstama nuo 90-ųjų metų. Ta partija tada buvo vadovaujanti ir jų užsienio reikalų ministras Antonio Samaras labai aktyviai dirbo bendraudamas su Jeliman Jensenu, mums žinomu Danijos užsienio reikalų ministru. Jie aktyviausiai bandė mums padėti ir koordinavo veiklą tarp Europos Sąjungos šalių vyriausybių. Jis dabar vadovauja šiai dideliai partijai, naujoji demokratija, su kuria tikrai senai pažįstama ir programos prasme. Jie taip pat yra centro gal daugiau dešinioji partija. Šiandien Graikijos valdžioje nesėkmingai dirba socialistai ir jie juos labai kritikuoja ir manau, kad artimiausiu metu jiems pavyks laimėti daugumą. Na, aš jau minėjau apie Vokietijos partijas, kuriom turiu tokius neįformintus ryšius, bet dešimtmečiais jie kviečiasi ir į renginius, ir regioninius, ir konferencijas įvairias teminės. Ir iš tikrųjų, aš netgi, sakyčiau, nedrįstu su viena partija įforminti kokį tai bendravimą, nes man jos yra artimos kelios. Taigi, turbūt čia neskaičius svarbu. Svarbu, kad yra galimybė bendrauti tarptautiniu mastu ir keistis nuomonėmis, tiesiog prisidėti prie taikingo Europos ir Baltijos regiono formavimo tarp santykių partinių lygių, santykių gerinimas, aktyvinimas yra irgi labai svarbus, nes nesvarbu, ar partija valdžioja, mano įsitikinimo ar ne. Jeigu nesi valdžioja, tai nereiškia, kad gali sėdėti atsipalaidavęs ir numot rankai viską, kas valstybė yra svarbu. Ir aš visada darau tai, kas naudinga mano įsitikinimu ir nemanau, kad kokie nors oponentai ar ten išpoliai jų mane sustabdys nuo tos veiklos, kitaip neverta būti ne politikoje. Na, prieš dėkojant už pokalbį, vis tik taip pasinaudojant progą, norisi taip ir užduoti ir vieną klausimą. O štai visi kalba šiai dienai iš vienos pusės apie Graikijos krizę. Ir taiko tokį modelį arba tokį likimą grėsinčią ir Lietuvai. Tuo tarpu Seime svarstomi klausimai dėl minimalios algos kelimo. Premjeras, ponas Kubilius, na, jisai algos bijo kelt, kadangi iš kokių resursų tą algą reikės mokėti. Tai jūs pakomentuokite. Kai nesugeba ekonomikos išjudinti,
ir nežino, kaip tai daryti, nors gal ir norėtų kažką padaryti rezultatyvaus, bet nematom, kad tai būtų daroma. Tai tada ir baimė didinti algas ir galimybės, ribotos galimybės tai daryti jau savaime suprantama atsiranda. Todėl aš tikrai labai norėčiau pasakyti mūsų laidos žiūrovams, kad reikia siekti didinti ir minimalią algą ir kad didėtų vidutinį algą augant ekonomiką ir turint, reiškia, geresnius verslo rezultatus, daugiau išmokėti dirbantiems žmonėms, kaip ir pensininkams sugražinti jau apkarpytas pensijas. Tačiau pirmiausia, reikia stiprinti ekonomiką. Ir būtent suprasdama šitą ryšį, kas yra priežastis, o kas yra pasekmė, ekonomikos augimas sudaro prielaidas didesniems algoms ir didėjančioms, o ne apkarpamoms pensijoms, aš ir dirbu ekonominių ryšių plėtojimo srityje. Todėl, kad gaminti, kad kurti darbo vietas, reikia turėti rinkas. O didelė dalis rinko, apie pusę mūsų prekių yra eksportuojama. Juo daugiau mes turėsim palankių rinkų, kur gerai mūsų verslas uždirbs, tuo lengviau mes išbrisime iš ekonominės krizės ir mums jokios pasekmės panašios kaip Graikijai negrės. Tai kitaip tariant, populiariai žiūrovui galima pasakyti, kad vienintelis kelias tai yra skatinti mūsų eksportą, didinti gamybą, uždirbti daugiau pinigų ir tuomet mes galėsim pakelti tas išmokas. Taip, nes to nedarant. Eksportas taip, bet kartu ir vidaus vartojimo didinimas. Bet tai yra susiję dalykai. Jeigu tu daugiau eksportuoji, vadinasi, daugiau gamini, yra daugiau darbo vietų, žmonės, kurie dirba, ir gauna nebe darbio pašalpą, arba netgi jos negauna, o užsidirba, ir užsidirba vis daugiau, jie gali pirkti ir vėlgi užsuka tą ratą, kad tada ir jų naudai, jų vartojimui taip pat yra daugiau gaminama. Šitokiu būdu ekonomikos smagratis užsisuka, bet reikalinga taip pat aktyvi ryštinga ir valstybės politika, kad šie procesai vyktų palankelime. Ačiū už pokalbį, manau, kad šią temą būtinai pratęsime pokalbį sekančiose laidose, kadangi visiems skauda širdį, kaip tai padaryti. Tuo, gerbimieji televizijos žiūrovai, mes savo šią laidą baigėme, atsisveikiname neilgam, linkime jums sėkmės.